Kaip jūs pasirinkote tapti kunigu? Jūs neklauskite, kodėl aš tapau kunigu, klauskite, kodėl aš juo esu dar dabar. Kaip jūs sureagavote į olimpinių žaidynių atidarymą? Parodijuoti tai, už ką kitas šiandien netenka gyvybės, yra to paties lygmens elgesys. Diskutuočiau. Kaip galvojat, dėl ko žmonės apkalba? Tas, kas apkalba, kitais nemyli savęs. Kas mūsų ateityje laukia, jeigu mes eisim tokia tendencija? Kaip žmonės, gimdami originalais, sutinka numirti kaip kopijos. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Aš turbūt norėčiau pradėti mūsų pokalbį nuo pasaulio naujienų ir aš pats mėgstu sportą, jūs žinot. Mes susipažinom prieš gerus 7 metus ir aš buvau aktyviai įsitraukęs į sportą ir nesenai praėjo olimpinės žaidynės. Man tiesiog įdomu, kaip Jūs sureagavote į olimpinių žaidynių atidarymą? Aš labai dėkuoju pirmiausia, kad esu pakviestas pasibendrauti, pasikalbėti. Labai džiaugiuosi, kad tie 7 metai yra gražaus bendravimo ir matymo ir vienas kito palaikymo. Tose veiklose, kuriuose mes esame, tai ir parodo, kad tie skirtingi kitoniškumai gali labai derėti, kai centre yra žmogus, jo sveikata vidinė, išorinė sveikata. Dėl įvykių, kurie įvyksta, kiekvieną dieną mes dabar iš tikrųjų esam visuomenė, kuri gyvenam jau turbūt daug metų tiesioginio eterio metu. Mes kiekvieną dieną nubūdę iki tol, kol einame miegoti, visų socialinių tinklų arba medijos pagalba, informacinių šaltinių pagalba, mes galime tiesiogiai stebėti įvykius vykstančius visame pasaulyje ir tiesiogiai stebėti ne tik tai, kad informacija, kad tai buvo ar bus, bet tiesiogiai stebėti. Bet aš manau, kad daugelis, kurie įvertino vienokius ar kitokius olimpinių žaidimo atidarimo momentus, jie yra verti dėmesio giliams pamąstymams. Iš tikrųjų, kai mes kalbam apie pagarbą, kai kalbam apie tolerantiškumą, kai mes kalbam apie skirtingumą, kai mes kalbam apie gebėjimą, kad visiems yra vietos, kad mes turim viens kitą gerbti, viens kitą saugoti, viens kitų didžiuotis, palaikyti, paremti vienas kitą. Ir paskui pamatyti vienokius ar kitokius vaizdus, tai man šiek tiek prasilenkia su tom labai gražiom deklaracijom. Mhm. Labai stipriai prasilenkia, nes tie, kas organizavo, ir žinau, aš manau, kad ir jūsų klausime slypi detalė dėl paskutinės vakarienės parodijos, kur iš tikrųjų buvo labai neskoninga, labai primityvi, lėkšti ir iš tikrųjų tie, kas tai organizavo ar darė, turbūt žinojo, ką jie daro ir puikiai suprato ir paskuigi iš daugelio žmonių, kurie dalyvavo toje scenoje, sakė, taip, mes puikiai suprantam, ką mes darėm ir supratom, kad tai mes parodėjom. Ar laisvė parodijuoti tai, už ką kitas šiandien netenka gyvybės, yra to paties lygmens elgesys, diskutuočiau. Esmė yra, kai mes prisistatom toleranciją. Kai mes taip garsiai kalbam apie integraciją, kai mes kalbam apie bet kokio smurto ar bet kokių patyčių buvimą, bet kokį pažeminimą, kai mes taip kovojam dėl įvairiausių konvencijų įteisinimo ar visų kitų dalykų, pašiepti tai arba parodijuoti tai, už ką šiandien ir pasaulyje, kur krikščionybė yra labiausiai persiekiama religinė bendruomenė pasaulyje. Kai mes vienas dar negalim pamiršti, kai prieš keletą metų ISIS tiesioginio transliacijos metu virš 20 krikščionių, kaip kiaulių paskerdė ant jūros kranto dėl to, kad jie neįsižadėjo Jėzaus, buvo paskirsti kaip kiaulės, kai liko vaikai našlaičiai, žmonos našlės, nepastatyti namai, nesukurta savo ateitis, bet išlaikytas orumas ir ištikimybė tikėjimui, parodijuoti tai, už ką šiandien negauna žmonės, yra ištremiami iš savo namų, ką mes matom pasaulyje, kaip elgiamasi su krikščionimis. Kai šiandieną gali netekti darbo už tai, kad esi krikščionis. Yra kraštų, net ir Europos kraštų, kurie vakar buvo pavyzdinės krikščioniškos šeimos bendruomenės, šiandien juose
už viešai dėvimą kryželį ar religinį kitą ženklą tu negali su juo pasiūlyti darbo vietoje, mokykloje, kad tas tolerantiškumas peržengia ribas ir iš tikrųjų iškrypsta į naikinimą, pasityčiojimą, suprasti, kad tai buvo tiesiog, ups, atsiprašom, nekaltas ir netyčinis sutapimas, yra nepasiteisinimas ir joks nepaaiškinimas. Daugelis iš mūsų turi paskolų, kurias kiekvieną mėnesį mokame bankui. Bet ar kada susimastėte, kad galite patys būti banku? Skolinti pinigus kitiems, gauti palūkanas ir kaip užtikrinimo priemonę turėti nekilnojamo turto užstatą. Susipažinkite su Rongen, sutelktinio finansavimo platformą, kuri leidžia jums investuoti į verslo paskolas ir suteikia jūsų investicijoms nekilnojamo turto užstatą. Investuoti galite nuo 100 eurų ir uždirbti tarp 7 ir 10% metinę gražą. Palūkanos yra fiksuotos, todėl visada žinosite, kiek uždirbsite. Rongen šiemet jau išmokėjo savo investuotojams per 4 milijonus eurų palūkanų. Nors visos investicijos susijusios su rizika, Rongen garsėja konservatyvumu ir projektų atrankos kruopštumu. Todėl čia investuoja tiek žmonės, tiek investiciniai fondai ir net patys bankai. Jeigu norite, kad jūsų pinigai pradėtų dirbti, registruokitės www.rongen.lt ir sužinokite daugiau. Kaip jūs manote, kokia mūsų ateitis laukia, jeigu mes taip norime reikšti savo laisvę garsiai, bet tuo pačiu auganti tą woke kultūrą, jautri kultūra, kuri ir labai reaguoja net į smulkmeniškus dalykus ir tuos dalykus, kurie vyksta pasauliniu mastu, kurie galbūt net kai kurių žmonių neliečia, bet jie labai asmeniškai tai priema ir garsiai apie tai kalba. Netgi tas pats atidarymas tai buvo garsus kažkokio tai galbūt skausmo išreiškimas sutripiant kitą. Kaip galvojat, kas mūsų ateityje laukia, jeigu mes eisim tokią tendenciją? Aš manau, kad šiandieninė visuomenė, kur yra iš tikrųjų ta, ką mes šiandien darome, ir aš labai galiu tą drąsiai pasakyti, kad ten, kur yra krikščionybė, ten yra civilizacija. Mes puikiai žinome, ant kokių pamatų šiandien gyvena Europos ir didžioji šitos planetos dalis. Ne vienas iš mūsų nepaneiksime šito fakto, kad būtent tų kelių drąsių žmonių dėka, kai krikščionybė pradėjo plisti ir susikūrė visa šita 2000 metų egzistuojanti krikščioniška civilizacija, kuri atnešė žodžio laisvę, kuri atnešė teisės, kuri atnešė tai, iš ko mes šiandien šaipomės, juokiamės ir tyčiojamės, tai galima sakyti, kad jo, vaikai užaugo ir vaikai kartais trenkia tėvam namų durimis ir išeina, mes galime sakyti, kad vaikai išsižada savo tėvų, mes galime sakyti, kad vaikai maištauja prieš savo tėvus, paneigia savo tėvus, bet tu gali daug ką dalyką padaryti, bet ko negalima padaryti su tiesa. Ją gali priimti, atmesti, iš jos tyčiotis, žeminti, ignoruoti, nekreipti dėmesio. Bet turbūt tiesa savyje ir laiko tą, tiesoje slypi toks labai svarbus unikalumas, kas padaro tiesą tiesa, kad jos negalima paneigti. Jinai yra. Ir tada laimė pavirsta, arba tiesa įžengia į laimę, arba laimė bando žengti į tiesą, nebe kaip jau tam tikro rezultato, kaip tikro pastangų rezultatas, bet kaip užsakomoji prekė. Ir šiandien aš pastebiu, kad žinome, mes visuomenėje, mums visuomenėje laimė pateikiama kaip prekė, kurią tu tiesiog gali įsigyti. Daryk kaip nori, elkis kaip nori, tu turi tam visas teises, nutrauk tuos išus santykius, nebūk santokoj, tavo teisė gyventi kaip tu nori, tavo teisė būti vienišu tėčiu su mama, tavo teisė būti vieniša mama su vaiku, tavo teisės, aiškiai, viską padaryk, kad tik būtum laimingas. Net kito žmogaus gyvybė sąskaita, jeigu sunaikinti gyvybę po širdim bus tavo laimės ir tavo toliau nerūpestingo gyvenimo klubuose, naktiniuose, atostogose, savo kūno puoselėjime ir farširavimą visokiausių surogatinių dalykų, daryk, kad tik būtum laimingas. Tai manau, kad šiandien mes turime vėl sugrįžti prie atrodo elementarios abecelės, prie elementarių savokų ir prie tiesos ir laisvės savokos. Mano supratime ta, ką mane formuoja krikščioniška kultūra, krikščioniška moralė, ir krikščioniška tradicija byloja, kad mano laisvė baigėsi ten, kur prasideda tavo laisvė.
Ir aš tampu didesniu žmogumi, kai šalia manęs esantis žmogus jis gali būti pačiu savimi. Ir būti. Nes laisvė negali paneigti kito žmogaus tam tikrus išgyvenimus. Jeigu šiandieną yra sumaišytomis vietomis dvi didžiosios žmogaus egzistencinės vertybės, dėl ko žmogus yra gyva būtybė. Kai šiandieną ne žmogaus gyvybės vertė yra centre, bet gyvenimo kokybė sąmonė yra centre, tada su gyvybe galime elgtis kaip nori. Ir šiandien mes matome, kiek daug žmonių tiesiog yra apsisprendę naikinti save. Įeidami į pačią didžiausią konfliktą su pačiu savimi, nemeilę savo. Aš šiandien stebiu didžiulę žmonių nemeilę savo. Vienas šventasis, jaunas žmogus, Karolis Akutis, kuris dabar yra palaimintasis, jaunas 14 metų vaikinukas, jį galėčiau vadinti, kad tai būsimas naujosios influencerių kartos šventasis. Mes turėsim influencijai šventai, Katalikų bažnyčia kitais metais, jubilienė 25 metais jį turėtų paskelbti švento. Jo kūnas palaidotas krikštoliniam sarkofage Asyžiuje, Asyžiaus bazilikoje. Jis yra matomas, jis yra aprengtas sportiniu kostiumu, avis porbačiais. Bet jis yra pasakęs vieną labai man svarbią frazę. Perfrazuoju jį, nepažodžiui. Man labai, sako, keista matyti, kaip žmonės gimdami originalais sutinka numirti kaip kopijomis. Šiandien aš būtent stebiu tą gaivališką bėgimą į kopijų būseną ir susitaikinimą su kopija. Ne? Ir labai yra skaudu matyti, kaip žmonės šiandien labai savęs nemyli ir negerbia. Apkalbos, pletkai, šmeištai, intrigos, tokie pažeminimai. Lėkštus jumoras, pasityčiojamas iš tų, kaip aš šiandien mes pokalbio pradžioje minėjom, kažkas net gyvybę šiandien neteks, o aš tai pasityčioju iš to arba padarau parodį dėl to, kad aš esu laisvas ir galiu tai daryti. Pabandykite jūs tokius dalykus, bet ten, kur nėra krikščioniškos civilizacijos, islamo pasaulį, pabandykite jūs iš Korano pasityčioti, pabandykite jūs Mahometą tokioje būsenoje pavaizduoti. Nežinau, turbūt po vieną tenais bus sugaudyti ir jų gyvenimo likimai bus labai aiškus labai greitai. Labai lengva parodijuoti ir tyčiotis, žinant, kad krikščioniškai civilizacija ir kultūra yra didesnė ir brandesnė už šitą tokį vaikišką, infantilišką elgesį. Tai, ką girdžiu, kur yra ta riba? Kada mes prieisime tą kritinę ribą, kad mes suprasime, kad na, jau reikia kažką tai daryti, keisti. Nes šiuo metu aš matau, kad to dar negirdima. O girdima. Aš manau, kad mes turim labai daug ženklų, tik klausimas, ar mes skaitam šiandieno ženklus. Aha. Ar mes mokame skaityti. Bet ar nėra, kad girdi gal ta visuomenės dalis, kuri dar to nepametė, bet tačiau ta visuomenės dalis, kuri tą laisvę, tos laisvės taip siekia ir dėl gyvenimo kokybės pasiruošia virsti kopijomis, vis dėlto negirdi. Gali būt, kaip sakoma, kiekviename kare yra savo aukos, bet taip pat ir laisvė. Irgi žiūrėkit. Yra žmonių, kurie kovojo už laisvę, atidavė savo gyvybę ir ta laisvė iškovojo ir kaip didžiausia viltį ir ateitį perdavė, kas liko po jų. Šiandien taip pat irgi laisvė gyvenantis žmogus, jisai nieks iš jo negali atimti teisę save sunaikinti. Parodijuoti save, numirti kaip kopiją, išsityčioti, nemylėti savęs. Tai irgi tam tikrą prasme laisvės kaina. Ir labai tik tai gaila, kad tie žmonės, kurie pasirenka savęs naikinimo kelią, įsiteikdami, bandydami įsivaizduoti, kad yra labai progresyvus, modernus, šiuolaikiški ir inovatyvus ir tiesiog neša laisvės vėliavą, tai jie net tos vėliavos neturės kam perduoti. Nes jie visi pakeliui save sunaikins. Ir tai visuomenės daliai, kuriai nėra tas pats. Mes kartais galvojame, kad ginti tam tikras prigimtinės vertybės, krikščioniškas vertybės, laisvę, sąžinę, sąmonę, dorą, yra kaprizas, kad taip kaip radom, taip ir paliksim. O kodėl į šitą veiksmą nieks nepažiūrė kaip į labai atsakingą veiksmą, kad aš jaučiu savyje atsakomybę už tave, kuris man šiandieną spjauni į veidą.
parodijuoji tai, už ką aš net savo gyvybę atiduodu. Ir aš to vis tiek atsigžiu tave ir sakau, nesusinaikink, nesunaikink savęs. Tai aš vedu prie vienos šiandien minties, kad ateities laisvės vertybių krikščioniškos civilizacijos Europos projekto į ateitį perduos tie, kurie šiandien savyje išgyvena labai didelę kainą sumokamą nuolankumą tiesai. Bet kodėl tai būna sunku atleisti? Kodėl šiaip gyvenime, bet kokiose situacijose, jeigu neimtume jau šitą įvykį, bet tiesiog paimtume apskritai gyvenimą, santykiai su tėvais, poroje, tarp draugų, visko įvyksta. Ir kalbant apie atleidimą, kodėl taip sunku pasakyti atsiprašau? Kodėl taip sunku atleisti? Nes tai yra mano egzistencinis pasirinkimas. Tai ne žodžių žaismas, tai ne psichologija, tai ne kažkoks savęs nuraminimas arba karo kirvio užkasimas. Atsiprašyti ir atleisti yra egzistencinis įvykis, kuris iš esmės įtakoja visą mano elgseną, mąstymą ir mano gyvenimo kryptį. Atsiprašyti yra didelės drąsos žingsnis. Tik laisvas, drąsus, sąmoningai savo situaciją išgyvenantis žmogus, perėjęs supratimo ir pažinimo suprasti kelią ir iš tikrųjų tampantis laisvas nebepakartoti to dalyko, kas jį padarė vergu ir nuskriaudė kitą, o labiausiai jis pažemino save nemeilę, ir pasako žodį atsiprašau, yra jau didysis pokyčio įvykio rezultatas tokio žmogaus gyvenime. Jeigu tai nėra neįpareigojantis žodis, pigi jausena, ar tiesiog kažkoks teisinis, demokratinis, arba toks bendražmogiškas, nieko neįpareigojantis žodėlytis. Mhm. Lygiai taip pat ir žodis atleidžiu. Jis gali nuskambėti su savo turiniu tik tada, kada aš perinu didžiulį darbą su pačiu savimi, kai aš savyje išpuliuoju tą blogį, kuris man buvo padarytas, išpuliuoju, išsiprausiu, vėl pajuntu tvirtą žemę po kojomis, vėl perinu visus tos procesus, kurie natūraliai žmogiškoj prigimty įvyksta, pyktis, tų poreikis keršyti, išsižadėti, nuskriausti, nebendrauti. Tas visas procesas, kai manyje įvyksta, kai aš suprantu, kad aš galiu toliau gyventi, kai aš tikrai tampu laisvas, aš suprantu, kad man buvo patyta žaizda, skriauda, net jeigu aš užgydyčiau žaizdą, žinau, kad čia buvo žaizda, net jeigu nečiau pas specialistą ir man tiesiog labai gražiai iš vis panaikintų net žaizdos vietą, bet vis laiką pažvelgęs į tą vietą, aš matyčiau, va čia buvo žaizda. Bet jeigu aš ir matydamas tą žaizdą, galiu šipsotis ir toliau kurti savo gyvenimą, laisvas nuo neapykantos, nuo keršto, nuo nemeilės. Ir galiu būti tas, kuris ištiesiu ranką tam žmogui, paduodu vandens stiklinę ir tada pasakau, aš tau atleidžiu, tai reiškia, aš galiu ištarti žodį atleidžiu tik tada, kada aš pamirštu. Čia jūs labai gerą temą palietėt, visi mes turime žmonių, kurie mūsų nemėgsta. Kai kas galbūt mus laiko konkurentais. Labai gaila, kad atsiranda žmonių, kurie mumise priešus mato. Bet tai yra jų sprendimai. Jų mąstymas, jų kažkas jiems įtakojo, kažkas įvyko juose, kad jie žvelgdami į jūs į mane, mato šituos dalykus. Bet aš keliu klausimą, o tu kiek turi prieš? O tavo žvilgsnis į kitą žmogų? Ar tas, kuris tau šiandien daro skriaudžia, tau jis yra priešas? Tu jam esi priešas. Mhm. O tu turi priešų. O štai yra vidinė laisvė. Neturėti priešų. Ir kartais pamatai, kad tu, kad žmogus tave mato, tu jam nepatinki. Jisai praeina pro tavęs, tu jam nori ištiesti ranką. Tada pamatai, koks jis yra silpnas. Kiek yra žmonių nuomonių ir tokių įsivaizdavimų vergai. Ne? Tu matai konkurentą, tu matai priešininką, žmogų, kurio tu nemėgsti. Jam nepaduoti rankos yra tavo dar vienas pralaimėjimas, o ne tam tikro švarumo, nešvarumo reikalas, aš su nešvariais žmonėm nebendrauju. Meilė, kuri iškopė kito žmogaus purvą, savo rankų niekada nesusitepa.
O tai ką tuomet patartumėt tiem, kurie nuolatos save graužia dėl kažko tai? Ir neranda tų jėgų pirmam žingsniui atleisti arba netgi kartais priimti atleidimą. Ir negali dėl tų priežasčių judėti į priekį, nes yra užstrigę. Ką jūs jiems patartumėt, nuo ko pradėti? Aš užduočiau klausimą pirmiausia, ar tas žmogus nori būti laisvas nuo viso to, į kokią būseną jisai pakliuvo. Ir jeigu žmogus atsako, aš noriu būti laisvas, aš dar kartą apklausiu, tu tikrai nori būti laisvas, nes tas kelias į laisvę bus labai skausmingas ir teks labai daug paukoti. O apie kokias aukas mes kalbame? Nuoskaudas, aukos būsena, nuskriaustojo pozicija, pralaimėtojo, pažemintojo pozicija, netekusio galbūt žemės lopinėlio, auskaro per paveldėjimą. Aš kalbu apie tokias aukas. Mhm. Apie egzistencinės, net kartais apie materialinės dalykus. Ne? Ir tada antras būna klausimas, ar tu gali išeiti iš šitos situacijos atsiremdamas į kitą. Nes pakliuvus į kai kurias situacijas, neįmanoma vienam iš jų išeiti. Reikia kito, palydėtojo, pagelbėtojo. Ne? Tai reiškia, kad mes kiekvienas turime turėti tą, kuris mus išveda iš to. Tam reiškia reikalingas pasitikėjimas. Dabar aš esu bėdoj. Kuo aš pasitikiu? Aš noriu, bet kaip jūs sakote, jūsų labai puikus pavyzdys, noriu išeiti iš viso šito nepatogumo. Kuo aš pasitikiu? Ir tada aš keliu klausimą, tu turi žmonių, kuriais pasitikė? Mhm. Ne? Jeigu tu esi tikinti žmogus, tu pasitikė Dievu? Žiūrėti, taip, ar tu nori? Ar pasiruošęs sumokėti didelę kainą, ar turi kuo pasitikėti. Ir tada yra paprastas dalykas ženk žingsnį. Bet žinot, mes dabar, kai kalbame apie laisvę, na iš tiesų, kartais žmonėms būna labai sunku pasitikėti kitais, ypač šiuo gyvenimo etapu, kuomet bendravimas tampa retenybė, tas gyvas bendravimas tampa retenybė, visi persikėlė yra socialinius tinklus, visi susirašinėja, pažindinasi per programėlės, bendrauja per komentarus, įžeidinėja vienas kitą per komentarus kur kas lengviau, nes tai nėra žodinis įžeidimas. Žmonės negirdi intonacijos, žmonės nežino, kokia intonacija nemato buvo. Nemato akių kontakto. Taip. Iš esmės bendravimo mažėja ir kai jūs kalbate apie santykį ir pasitikėjimą, tai man iš karto peršasi tokia mintis, kad to pasitikėjimo vis bus mažiau, nes pačio bendravimo trūksta. Bet palaukite, Artūrai, o kas mane priverčia gyventi šitomis padiktuotomis sąlygomis? Aplinka. Kodėl? Aš esu aplinkos vergas. Mhm. Kiek daug yra žmonių, kurie labai puikiai be to gyvena? Aš pažįstu tūkstančių, šimtų žmonių, kurie labai nuostabiai kūrė tarpusavio pasitikėjimo santykius. Ne? Kas yra, šiandien mes irgi matom labai keistus dalykus. Pavyzdžiui, nuėjus kartais į kokią kavinę papietauti, tu be mobilaus telefono negali pažiūrėti meniu, nes tu nieks netneša papirinio meniu. Bet atsiprašau, ar yra įstatymas įpareigojantis mane visur nešiotis telefoną? Aš gal noriu ateiti ramiai, palikęs telefoną automobilį arba namuose, pabūti su savimi, pabendrauti su mano artimai žmonėmis. Papietauti kavinėje, aš be telefono net neperskaitau meniu. Iškia, kiek žmonių apribojam galimybės gyventi savo autentišką gyvenimą, o ne padiktuotos mados gyvenimą. Jeigu aš neįsitinku masiniai psichozijai kažkokiai tai, ir noriu būti autentišku, ką mane visa visuomenė, tu esi tobulas, tu esi pats savo gražus, tu viską gali padaryti, tu sprendimus pats priėmi, tu turi gyventi dėl savęs, užtenka šitų visų gražių deklaracijų akivaizdoj, žengti žingsnį iš namų ir tu atsimuši į sieną, be telefono nepaskaitysi meniu, be kreditinės kortelės nenusipirksi buteliuko vandens. Čia normalu, kai aš nesu kopija ir bendrauju su tai žmonėmis, kuriais aš pasitikiu, nes jūs pasakėte, kad sunku yra pasitikėti. Tada aš kelčiau klausimą, kiek tada aš žmonių tavim pasitikiu? Ir tada, jeigu mes atidengiam šitą skaudžią tikrovę, aš nieko nepasitikiu arba bijau kitais pasitikėti. Ir suprantu, kad manim nepasitikė arba manim bijo pasitikėti.
Tai ką gali sukurti du nepasitikinti žmonės? Nieko, dėl visi rūkstam savo sultise, sproginėjam depresijos, savižudybės, vienatvė, tada atsiranda alkoholis, narkotikai, tada mes einam į savęs naikinimo kelią, nes aš nieko nepasitikiu ir manim niekas nepasitikia. Reiškia, pažeistas esminis mano egzistencinis momentas, sulaužytas santykis. Tai ką aš turiu daryti? Gydyti. Jūs daug kartų paminėjot pažeminimą, kalbėjom apie kritiką. Ir aš norėčiau paliesti du kampus. Tiek to, kuris kenčia ir tiek to, kuris kankina nukentėjusi. Kaip galvojat, dėl ko žmonės apkalba? Dėl ko žmonės nori įkasti, nori kritikuoti be argumentų, kandžiai tai daryti? Kokia yra to ištaka? Ir kitas klausimas, išeinantis iš to, ką daryti tiems, kurie nuo to nukenčia, kurie gauna kritiką už tiesą, kurie gauna kritiką už savo nuomonę, tiesiog norėdami atvirai išsakyti tai, ką galvoja, be jokių paskatų, nenorėdami asmeniškai kažko paliesti, bet vis tiek nuo to gauna kandžios, kartais neargumentuotos kritikos. Pirmu atveju, tai aš kalbėčiau apie labai didžiulę, nelaimingų, savęs nemylinčių vergų armiją. Jeigu šiandien aš kažką apkalbu, intriguoju, vadovaujuosi pletkais, aš esu vergas. Geras klausimas, kur aš užsidėjau tos pančius vergo? Kokios ištakos to? Kokios ištakos to? Noras turėti, dominuoti, sutvarkyti savo reikalus, būti pastebėtam. Yra daug vergystės formų. Yra daug nemeilės savo formų. Ir man labai gaila, aš pasikartosiu, kiek daug žmonių nemyli savęs. Nes tas, kas apkalba kitą, jis nemyli savęs. Tas, kas rezga intrigas, jis nemyli savęs. Tas, kas pastumė kitą, labai nemyli savęs. Tas, kas kitą ignoruoja, nekenčia savęs. Tai reiškia, aš matau, kad per tokį elgesį atsidengia tuose žmonėse esančios didžiulės žaizdos. Didžiulės problemų gelmės. Ir labai tamsi nemeilė. Ir man tų žmonių labai gaila. Jie atrodo yra išsilavinę, jiem skraido, kartais jį būna viršelius pirmose puslapiuose, jie formuoja net kitiems nuomonės, jie sėkmingai sukuria savo karjeras. Bet viduje yra vergai, vergai, vergai. Nemeilės, sau, vergai. Tai man tų žmonių labai gaila. Tai mano, kaip kunigo pareiga yra dalyka, šiandien žmogų reikia sugražinti atgal į save. Reikia žmogaus paprašyti, kad jis pradėtų save mylėti. Ir žmogui priminti, kad yra daug dalykų, kuriuos jisai iš savęs išskleidžia į aplinką, jis tokiu būdu apsinuogina pasidomas, kas jis yra iš tikrųjų. Juos reikia labai gerbti tos žmonės, reikia labai subtiliai prieiti prie tokių žmonių, reikia parodyti tokiems žmonėms labai daug meilės, pagarbos. Ir tą gali padaryti, tą vadinkim, jūs to įvardintą antroji pusė, kuri nesupranta net už ką čia, užpuolė, kritikavo, kencelino, kai šiandien žodis yra vartojamas, už pasakytą nuomonę, pacituotą viešą informaciją, už kitokią išvaizdą, dar kažkas ten tokio. Tada jie savyje turi atrasti vieną galę, kurią jie visi turi. Aš ją pavadinau nuolankumo tiesai gale. Ir tas, kas turi nuolankumą tiesai, kuris tiesiog atsiprašo, kad jis yra ir toliau egzistuoja, kuria savo ateitį, yra patikimas, atsakingas, tie savo, kaip sakau, kojų pėdomis nutraukia šmeištus, apkalbas, intrigas ir iš jo tas, nežinia, kaip mes šiandien kalbėjom, kad aš neturiu priešų. Tu, kuris mane apkalbi, bet aš tau taigi nieko blogo nepadariau, tu mane priešas, aš tavęs neapkalbu, tau neintriguoju, dar kažkas tokio. Jeigu tu nepagėdauji su manim bendrauti, gerai, aš labai nesunkiai paisiu šoną ir tas dalykus. Tai reiškia, žmogus, kuris turi gyvą vidų, kuris yra puolamas, kuris yra užguitas, kuris yra kencelinimas, kuris yra kritikuojamas, kuris yra ignoruojamas, kuri praeinama kaip pro neegzistuojantį ir nesantį, jam tampa didžia užduotim niekada tuo pačiu neatsakyti tiems žmonėms. Visa tai permastyti savyje, išlaikant santykį egzistencinį su Dievu, jeigu jis yra tikinti žmogus, nes kitaip aš neįsivaizduoju, ką jis galėtų atsiremti,
ideologijos, filosofijos, karmos čia nebepadės, reikia tvirtos uolos. Išbūti, niekada nenustojant apsispręsti daryti gerą tiems, kurie tave ant tos mėšlo krūvos tai bando pasodinti ir tom šiukšliam užkasti. Visą laiką yra išeitis. Ir tie, kas praeina štai šitą etapą, pasaulis juos pavadina asmenybėmis. Jūs paimkite visas pasaulio vedančiasias asmenybės, didžiasias ir mažasias, jos visos buvo vakar ant mėšlo krūvos. Šiandien yra pasaulio atpažintos asmenybės, į kuriuos tampa lygiuotis daugelį žmonių parodota kryptis ir bendrakeleivis. Skausmas stiprina. Visada. Mes, kai kalbam apie gyvenimo prasme iš tos tokios dvasinės pusės arba iš veiklos pusės, iš talentų pusės, tai yra viena, bet mes gyvename kapitalistiniam pasaulyje, kur pinigai lemia labai labai daug. Ir tikrai didžioji dalis žmonių kartais gyvenimo prasme labiau sieja su išgyvenimo, tai yra tuo nuo 9 iki 5 darbų, išmaitinti vaikus, išmokėti paskolas, uždirbti, išsilaikyti, neprarasti darbo, nebankrutuoti. Ir viskas sukasi tik tai apie pinigus. Kaip kapitalistiniam pasaulyje neprarasti tos gyvenimo prasmės, talentų prasme ir netapti pinigų vergu ir nepragyventi visą gyvenimą iki pensijos, bandant išgyventi. Ko pasekoje, jeigu jaunimas atsiribos nuo pensininkų ir jiems bus pasakyta, kad va, jūs turėsit naštą, jie jų neišlaikys ir tada atėjusi pensija dar tu neturėsi iš ko ir išgyventi, nes per gyvenimą gal nebūsi sutaupęs. Kaip savęs vat, nepamesti tokiu atveju? Labai daug žmonių, jūsų vardytam kapitalistiniam tokiam laukiniam vakarų arba tokio tik tai turėjimo naudos keliamų kas kart koeficientų akivaizdoje gyvena labai padorų laimingą pilnavertį gyvenimą. Tai tie, kurie atrado vertę dviejų žodžių. Vienas, kuris šiandien labai retai kada girdimas. Užtenka. Ne. Nes, bet atrodo... Arba gal taip gali vardinčiau. Saikas. Saikas, taip. Saikas. Ir kitas dalykas – darna. Man iš karto klausimas apie saiką. Kaip nubrėžti saiką? Kur yra saikas? Nes, suprantat, su pinigais yra toks dalykas, kad daugelis nori vis geriau. Turiu, bet noriu dar geriau. Dėl to tas kapitalizmas ir vystosi. Dėl to visi tik tai ir stengiasi rodyti tik savo geresnį gyvenimą, ką matom socialiniai medijai. Prabangios kelionės, prabangus rūbai, geras koks gyvenimas. Koks tai procentas visuomenės? Tiem, kurie tai mato, tai atrodo, dauguma? Kad tai yra pasaulis. Tų, kurie rodo, tai yra mizeris. Tai, va, tai dėl to mes jau turime turbūt antplūdžius tiek emigrantų, kai tik tokius dalykus parodom, ne, kad čianais pinigai auga ant medžių, nieko daryti nereikia, tik tai visi važinėja prabangoje ir gyvena prabangoje, taip ir taip. Bet dėl to mes šiandien turime. Net ir kapitalistiniam pasaulyje miršta žmonės iš bado. Miršta žmonės gatvėse. Taip, taip, kapitalistinis pasaulis yra pakankamai žiūrus pasaulis. Mhm. Taip, tai yra konkurencinis pasaulis. Kitas dalykas, ar tai yra mada, ar tai yra man tinkantis dalykas ir kokią aš galiu turėti tam priešnudį. Ne? Tai būtent saikas ir darna. Tai reiškia, kad jeigu aš gyvenu savo autentišką gyvenimą, ne, aš galiu valgyti, ką tik noriu, bet aš būsiu sotus. Ne, žmogaus skrandis yra tik tai kumščio dydžio. Aš galiu turėti 5 lovas, bet miegosiu tik tai tą naktį vienoj. Aš galiu turėti 20 automobilių, bet važiuosiu vienu metu tik su vienu automobiliu. Aš galiu skristi lėktuvu arba jachtą, bet aš galiu skristi privačiu arba reisiniu. Tai bus laiko skirtumas, po kurio aš pasieksiu savo tikslą. Tai reiškia, kalbam į saiko ir tvarkos reikalą įdėti sąmonę, savo asmeninį sąmonę, sąmoningumą. O man, ko reikia? Ne? Ar aš turėdamas savo automobilį jaučiuosi komfortiškai? Tegul kiti turi dėl manęs, nors skraido lėktuvais. Mhm. Bet aš džiaugiuosi, kad turiu automobilį. Džiaugiuosi savo daiktais, kuriuos turiu namuose.
jie man yra pakankami, aš vasarą nekaistu, žiemą nešalu. Gali kiti kailinius keisti kas 5 minutes, bet tą, ką aš turiu, man tai yra gerai. O kaip sąmoningai? Turėti teisingą santykį. Taip, bet kaip atsiriboti nuo socialinio spaudimo turėti geriau ir jaustis pakankamam su tuo, ką turi. Nes tas socialinis spaudimas, jisai net pačiam jo neieškant, jisai mus randa. Tai yra demokratinės laisvės dovana. Kada tu apsisprendi, būsi toks. Mhm. Kas priims, priims. Kas nepriims, prašom, praeinat visi, pratekat upelis, upė, praeinat, sekantis, jokių problemų. Mm. Tai reiškia, yra brandžios asmenybės. Kar mes šiandien turim problemą, kad žmonės neinvestuoja į save. Jie savęs nevertina kaip asmenybės. Jie visą gyvenimą bando įtikti kažkam, viešai nuomoniai, nustatytiems reikalavimams, kartelėms užkeltoms, madoms demonstruojamams, dar kažkas tokio. Kitas dalykas, jeigu mano turėjimas ar neturėjimas bet kokiu atveju prives prie to nepatogaus lenkščio perėjimo, tai šiandien turėti ir tuo nepasinaudoti irgi yra vergystės forma. Mes turime labai turbūt daug pavyzdžių, kai žmonės kaupia, sako, va, senatvė, aš tada sakau, būkit labai atsargus, jūs labai keliat aukštą reikalavimą. Sako, žinai, ką tu darysi, kai senas būsi? Pirmiausia, tu sulaukto senatvės. O mes jau projektuojam, ką darysim seni. Vat kai seni, tada žvejosim, skaitysim, užsiminėsim tais dalykais. Palaukit, jūs nuėkite kapinės ir pamatykit šalia tos gimimo skaičiukus. Datos, tos skaičiukus, kokios yra mirimų skaičiukai ir tarp tų datų per tame brūkšnelėje, kiek yra metelių įrašyta. Dabar palaidoti seniorą, palaidoti garbingą amžiaus žmogų jau yra įvykis, kad tu pažiūri, oho. Jūs man priminėt amžinatilsį mano mamą, kuri paliko šį pasaulį 49. Mano 50, taigi turim abudu puikią patirtį. Ir aš šitą girdėdavau dažnai iš savo mamos. Vat senatvėj norėčiau gyventi, senatvėj norėčiau daryti, senatvėj norėčiau patirti, o net 50 nesulaukė. Ir tada taip pasisukė į save ir galvoja, na turbūt reikia džiaugtis ir gyventi gyvenimą. Taip, nieks nesako, kad nereikia turėti tikslų, bet vis tiek reikia gyventi šią dieną, nenukelti visko į tolimą ateitį. Nes... Bet šią dieną reikia gyventi ne kaip tas iš kažkada matyto animacinio filmo, kur žiegelė suskripkiute, visą vasarą tik tai grojo, atėjo ruduo ir jisai šalo su šalo, mhm. Reikėjo visur išmaldų prašyti. Ne, gyventi šiandien reiškia pasirūpinti pilnai šią dieną. Ne, reiškia ir duonas ant stalo, ir drabužis ant kūno, ir kelionės, ir galimybės, ir kažkokie tai... meilės darbai artimoje, ne, ir kažkur tai indėlis į visą visuomenę, tam tikrus skaudulių reiškinių amortizavimas, kur aš savo auką, savo pagalbą padedu, tai reiškia įgalinti savo turėjimą. Mhm. Tai irgi gali tik laisvas žmogus. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta. Studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. O galim grįžti šiek tiek į jūsų vaikystę, jaunystę ir šio kelio pasirinkimą. Man labai įdomu, kaip jūs pasirinkote tapti kunigu? Ar jūs to norėjote, gal nuo kažkokio amžiaus patyrėte, kažką tai pamatėte? Kaip tas sprendimas atėjo jūsų gyvenimą? Jis nebuvo vienadienis sprendimas, pakankamai ilgas, visa vaikystė, paauglystė ir santykis su religinė bendruomenė, su sovietmečio vaikas ir esu tikrai ir pašeptas ir nukentėjęs, kad vaikštų į bažnyčią ir prieš klasę, ir prieš klasės draugus. Patyrėt patyčias to klausimą? O taip, to klausimą taip. Dėl to man tas visuomet yra religiniai dalykai labai jautrus, nes kai už juos apsisprendi ir matai juose ramsti savyraišką ir galimybę būti pačiu savimi ir kai iš tų dalykų tyčiamasi, juokiamasi, net nesusimastant, kad kiti už tai labai didelę asmeninę kainą sumoka, man visą laiką tas dalykas yra jautrus. Niekas mano čia jausmų nepažeidžia, man tiesiog yra labai jautru, kaip yra nesąžiningai elgiamasi čia.
Niekas to jau apie savo asmeninius jautrumus niekas nekalba. Ir man tikrai Dievulis leido susitikti labai stipriom, labai įdomiom asmenybėm, kas ir formavo pasaulyje žiūrą. Ir paskui tas dalykas pamažu, pamažu brendo ir tas sprendimas buvo priimtas įstoti į seminariją. Bet čia irgi noriu pasinuoti savo kursinio vieno pasakymo, kai jisai tokį klausimą davė atsakymą, čia jį perfrazuojant. Jūs neklauskite, kodėl aš tapau kunigu, klauskite, kodėl aš juo esu dar dabar. Jūsų iš tikrųjų labai drąsus sprendimas, jeigu jūs vaikystė patyrėte patyčias, pajokas šio klausimu ir priėmėt sprendimą eiti šiuo keliu. Ir kaip ir laidos pradžioje kalbėjom, kad atsigręžti juos ir padėti jiems suprasti ir toliau vat, padėti žmonėms, labai fainai. Ne, tai nieko tai yra herojiško nėra. Tiesiog tai yra vaisius tavo teisingo santykio su Dievu ir žmonėmis. O kaip tėvai reagavo į jūsų tokį pasirinkimą? Įvariai buvo ir iš pradžių buvo toks, galbūt jie gal ir numanė, gal ir tikėjusi, bet kitas buvo pasakyta, taip buvo šiek toks pasimetimas ir buvo galbūt juose liudėsys, bet aš niekad nepamiršiu, kai tėtis vežė mane su daiktais į Kauną, kai aš įstojau seminarijos ir pabaigęs Kauno tarp diecezinę kunigų seminariją, jis visą kelią verkė. Bet va čia buvo ta tėvų pagarba vaikų sprendimui. Ne, va, aš tau už tai tėvus labai myliu, labai gerbiu, kad jie visuomet išreikšdami savo poziciją, savo laikysnę, savo auklėjimą, pradė savo meilę, kai priejo mano ir brolio apsisprendimai pasirinkti savo gyvenimo kryptis, jie palaimino mūsų apsisprendimus, nors žinodami, kad tai jiems bus nelengva, nes jie matys, su kokiais mes iššūkiais susidursim. Nes būti šiandien modernioje visuomenėje kunigų irgi yra savi iššūkiai. Mhm. Mano brolis yra kriminalistas, sprendžiantis pačias klampiausias kriminalinės bylas, suprasdami, koks tai bus jo kasdienybės tikrovės vaizdinys. Bet jie mūsų abu palaimino mane ir brolį tam, ką mes subrandinom, nes to labai norėjom. Ir brolis ir aš. Tai buvo mūsų svajonių išgyvenimas ir nesvarbu, tada buvo, tėvai sugebėjo atriboti savo jausenas, savo kokias nors galbūt ketinimus, svajonės, projektusimus ir mūsų abiejų kaip sūnų apsisprendimą va taip pasirinkti savo gyvenimo kryptį. Tėvai gali turėti savyje drąsos leisti vaikams vieną kartą gyvenime neklausyti tėvų. Tada, kada vaikai pasirenka savo gyvenimo kryptį. Jūs gerai pasakėte apie tą projektavimą, kai tėvai bando savo neišpildytą svajonę suprojektuoti vaikams. Būtent. Ir prieš vaikų valią juos versti daryti tai, ko vaikai gal net ir nenori. Bet tik dėl to, kad patys kažkada norėjo. Čia dažnai girdi ten apie būrelius visokius, sporto šakas, ten grožio, nežinau, konkursus, dar kažką, tai kur verčia vaikus dalyvauti įvairiuose renginiuose ar būreliuose, nors vaikai ten verkdami važiuoja arba per prievartą tą daro. Jeigu tai yra projektas, bet jeigu tai yra tėvų atpažintas talentas, tai yra kitas dalykas. Taip, tada vaikai ašaros pavirsta nesibaigiančio dėkingumo vėliau taip. Ašaromis. Bet taip, bet yra jau talento atpažinimas. Bet taip, kaip jūs sakote, jeigu tai yra tik tai projektų gyvendinimas, tada taip, tada vienas vergas suformuoja kitą vergą. Jūs šiek tiek užsiminėt apie cerkvę ir bažnyčią, tai aš gal norėčiau ir paklausti jūsų šiek tiek apie tikėjimą. Ar mes galim lankytis bet kur ir į Dievą tikėti ir tenai atlikti savo pareigą ir pasakyti maldą? Ar visgi turime rinktis pagal savo tikėjimą bažnyčia? Iki 1054 metų, kai vyko rytų ir vakarų bažnyčios skilimas, mes turėjom bendrą bažnyčią ir bendrą bažnyčios istoriją. Tai reiškia, pirmieji kankiniai bažnyčios, pirmieji apaštalai, dykumų tėvai, dykumų motinos, pirmųjų vienuolynų sanklodos, kurios vyko. Tai reiškia, yra ir katalikai, ir stačiatikiai turi bendrą tikėjimo sakym, šaknis ir paveldą savo šventųjų lygmenyje. Tai jeigu šiandieną mes užeiname į cerkvę, pabūti, pasižiūrėti ikonas, ar net pasimelsti, mes, ar ateina stačiatikiai į katalikų bažnyčias, aplankyti, pasižiūrėti, pasimelsti, tame tikrai jokios problemos nėra.
liturgiją arba sakramentinį gyvenimą, kurį mes švenčiame, tai mes būtent švenčiame savo bendruomenį. Katalikai, katalikų bendruomenį, stačiatikai, stačiatikių bendruomenį, protestantai, kur daugelį dalykų, ką stačiatikai ir katalikai laiko kaip sakramentus, neturitame to sakramentinio supratimo. Taigi liturginis šventimas, kuris išreiškia mano katalikiškumą, mano stačiatiškumą arba mano protestantiškumą, įvyksta savo bendruomenės. O jeigu žmogus vaikystėje yra krikštijamas ir tikėtina tai nėra jo pačio pasirinkimas, nes kūdikius krikštija, kai jie yra dar realiai nesąmoningi ir jie patys to pasirinkimo nedaro. Ir jisai suauga. Ir jeigu kažką pakrikštijo cerkviai, o kažką pakrikštijo bažnyčiai, ar mes galime save perkrikštyti į tą tikėjimą, kuriuo mes norime dabar tikėti ir dalyvauti toj bendruomeniai? Tikėjimas bus tas pats, tikėjimas tiesiog pasirinkimas bendruomenės kurioje aš save pilniau išreikščiu, ar katalikų bendruomenė, ar stačiatikų, ar protestantų bendruomenė. Jūs palietėte du dalykus. Pirmiausia, dėl vaikų krikšto. Labai keista, labai tikrai liūdna, kai tokią sampratą mes arba daugelis tėvų pavartoja savo vaikų santykėje su religinė aplinka. Užaugs, pasirinks. Subręs, nuspręs. Mhm. Jeigu krikštas yra mano kaip tikinčio žmogaus didžiausia dovana, ką aš galiu dovanoti tam, kurį myliu, aš meilės negaliu atidėti ilgam. Tikintis žmogus, kuris pats yra tikintis, nes čia irgi yra momentas įdomus. Šiandien jau mes turime kalbėti ne vien tik tai apie krikščionis. Krikščionis irgi yra dviejose tokiose pozicijose. Šiandien yra krikščionis, kuriuos aš vadinu kultūriniais krikščionimis, kuriems nereikia dievo, jiems nereikia bendruomenės, nes jų sekmadienį nebūna bažnyčioje, jiems nereikia sakramentų, nes yra tobuli žmonės, nieko blogo nedaro, nes apkalbo šmeištai, intrigos, argi čia blogis. Pastumti kitą, intriguoti, žeminti, kencelinti, argi čia kažkas blogaus. Ne? Jie geria visi geri. Jiems išpažinties nereikia, valgyti dievo nereikia, nes yra taip sotus, kad ant tas paplotėlis, ką nors pakeis mano gyvenime, jeigu aš ten į burną įsidėsiu. Ašgi sotus. Dabar žiūrėk, dar tą paplotėlį, kad gautum valandą, nevalgyk, įsivaizduoji. Dar reikia išpažinti, atlikti, koks absurdas. Net aiškiai yra žmonių, kuriems nereikia dievo, jie yra krikščionis, jiems nereikia sakramentų, kuriuos dievas įsteigė, bet jie tiki dievą. Jiems nereikia bendruomenės, nes ten susirinka visi svetimi, ten ne mano rango, ne mano stiliaus žmonės, ten būna žmonių su negražiais drabužiais, prakaituotų, jie būna daug, įsivaizduoja, kaip gali šiandien žmonės sako, aš neinu bažnyčią, nes būna ten daug žmonių, mane nervina. Aš kai neinu, kaip būna tuščia, nes aš atėjau. Ir yra kita dalis krikščionių, kurią šiandien drąsiai vadinu Jėzaus mokiniai, kurie žino, kad be bendruomenės jie negali, nes yra santykis, kurie eina iš pažinties tam, kad nepastumtų kito, jie valgo Dievą tam, kad turėtų amžiną gyvenimą. Jie daro gerus darbus ne dėl to, kad karmas išsivalytų ir giminės medį išsivalytų, bet kad gyvenimą po mirties laimėtų. Jie klysta, suklumpa, bet deda didžiulės pastangas nepastumti kito žmogaus. Ir jie jokiomis aplinkybėmis neišsižadėsiu jo. Ir aš esu labai dėkingas COVID pandemijai, kuri labai stipriai pasitarnavo išsigrininti krikščionims. Taip, mes dabar kiekvienose atvejuose galim padūsaut, kad bažnyčiai tapo sunkiau. Nes žmonių sumažėjo. Pusė žmonių po karantino negrįžo į bažnyčią. Jiems reikėjo tik priežasties nutraukti santykius su bendruomenė. Nes jie tiki Dievą, o bendruomenė jiems maišė. O kadangi buvo toks vieša opinija, dalykas, nu kaip čia neisi, nes kiti eina į bažnyčią ne dėl to, kad Dievą pagarbė, dėl to, kad nuodėmės bijo, nes nenueisi, gi bus griekas. Reikia. Reikia. Ne, ten reikia ne Dievą garbinti, ne dar, bet tiesiog reikia, kad grieka nebūtų, ką kiti pagalvos. Jiems COVID-as buvo išsilaisvinti, ką kiti pagalvos. Bet kur atsirado unikalumas, kad tie, kurie liko po COVID-u, arba naujai atrado santykių su Dievu, nes COVID-as iš esmės pakuteno jų egzistencinių gyvenimo pamatus, ir patys pamatė, kad viskas yra pakybę ant plauko, ir jeigu aš neturėsiu ką atsiremti,
Dabar yra malonumas tarnauti bažnyčioje, nes yra žmonės, kurie ateina žinodami, ko jie atėjo. Dabar aš sakau, kad po karantino pradėjo bažnyčios visai kitas etapas irtis į labai didelę gelmę su likusiais žmonėmis. Bet kai jūs sakėte, kad krikštas tai yra tėvų meilė vaikui, tai yra meilės išraiška. Taip, tikėjimo dovanojimas, taip, gimtosios nuodėmės atleidimas, įvedimas į bendruomenę, ne, Dievo vaiko tapimas. Tai reiškia visų sakramentų šaltinis, reiškia viso katalikiško, krikščioniško gyvenimo versmės atidengimas. Aš atnešu savo vaiką, kuris yra ne viena mano užgaida, bet yra Dievo sukurtas ir tik tai tada mano pradėtas. Ir jeigu mes atsisuktume į tėvus, kurie nesilanko bažnyčioje, kurie neteina iš pažinties. Tas dvi kategorijas, kurias jūs jau įvardinot. Kurie automatų tai daro, nes ką kiti pagalvos. Tik dėl to tai daro. Ar tokiu atveju verta krikštyti ir tai daryti tik tai dėl to, kad ką kiti pagalvos, nors pas iš esmės netikiu? Verta, nes mes kalbam apie atskiro asmens gyvenimą. Apie jo gyvenimą. Apie vaiko gyvenimą. Ir kartais netikintis, netobuli, arba vien tik tai tradicijų įkaitais esantys žmonės gali nesąmoningai tokiu būdu perduoti didelę dovaną savo vaikams, kuri vaikai atranda tai, kad tėvai nevertino už rimtą. O jų vaikams tai gali ateiti būna jų gyvenimo stiprybė, pamatas ir ola būti žmogumi ir pilnavertiškai save išreikšti. Dėl to katalikų bažnyčia kelia labai didelius lūkesčius ir kartelė labai aukštai iškėlusi krikšto tėvų tarnystėj. Ir krikšto tėvų didžiausia užduotis ir yra krikšto tėvai apeigose Dievo akivaizdoj pažada ne tėvam, ne kunigui, bet krikštijančiam vaikui, kad jam padovanos pačią didžiausią dovaną. Dovaną, kurią turi tik laisvas žmogus. Vergai tos dovanos neturi. Laiką. Aš pažadu Dievo akivaizdoj, girdint tėvam ir girdint dvasininkui, šitam vaikui laiką, kuriame atliksiu bažnyčios prašomą misiją. Aš palydėsiu tave iki šventyklos. Nes mano pareiga yra ne užaugint, kai tėvai numirs, nes tai būna labai retai arba niekada. Ne tada, kad tu nuo badu jau ten vaduosias, duonos atnešiu. Bet aš tau padovanosiu laiką dabar. Palydėsiu. Ir savo pavyzdžių parodysiu. Dėl to krikšto tėvams yra keliami ypatingai aukšti reikalavimai. Iš čia ne žaidimas. Čia ne nuotraukos. Ne gražus dalykai. Ir čia negali būti, o kaip jie myli mūsų vaiką, kaip jie va čia bus rūpestingai ir kiek čia vat jie jo rūpinsis. Kuo rūpinsis? Jo laisvalaikiu, atostogom, drabužiais, daiktais, apmokės studijas universitete. Kuo rūpinsis? Ir dažniausiai žodžio religinis rūpestis ten nėra. O kaip tas religinis rūpestis atrodo? Nes man tai labai įdomu tada, koks yra krikšto tėvų vaidmuo to vaiko gyvenime visą gyvenimą. Nes irgi dažnas atvejis, kuomet krikšto tėvai dingsta iš vaiko gyvenimo ir čia yra visiškai nebendraujama. Daugiau negu dažnas dalykas. Daugiau taip, negu dažnas. Nes, tada, nes krikšto tėvai buvo parinkti tėvų naudingumo arba nenaudingumo svertais. Kartais iš pareigos, na, giminė, kartais būna tas keistas, jūs mano vaiką pakrikštėt, mes tavo vaiką pakrikštėjom. Mhm. Mainai įvyksta. Ir taip, ir labai dažnai dabar taip paėmus, daugelį iš mūsų labai nepasisekė. Mes žinome, kad yra krikšto tėvai mūsų gyvenime, bet mes neturime krikšto tėvų savo gyvenime. Jeigu negali, tai nesutik būk krikšto tėvų. Žiūrėkit, net Italija buvo labai didelis dalykas, labai nebėra kam būti krikšto tėvais. Italija, kai kuriuose viskupise, nes nueita labai, labai įdomių kelių, kada vaikai yra krikštėjami sekmanį per mišes ir visa bendruomenė, nes ten parapinė bendruomenė yra daug aiškesnė struktūra negu ta, ką mes turim Lietuvoj. Pati bendruomenė prisijama įsipareigojimą pasirūpinti tų vaikų religinių auklimų. Ir tada parapijos aktyvas, parapijos savanori pasirūpina, kad vaikai sekmadienis dalyvautų liturgijoje.
Yra kraštai, kuriuose iškilo apskritai klausimas, kas atitinka šiandien būti krikšto tėvais. Nes čia dalykai yra rimti, mes kalbame apie vaiko sąmonės formaciją, apie jos menybę. Dabar jūsų klausau ir man atsiranda poreikis grįžti iš viso į tikėjimo ištakas ir paklausti jūsų vieną tokio paprasto klausimą. Gal galėtume trumpai papasakoti, kaip žmogui, kuris to nesupranta, kaip elgtis bažnyčioje, ką jam reiktų ten daryti, atėjus į bažnyčią. Na, aš nemanau, kad Lietuvoje yra tokių, galbūt yra tokių žmonių, kurie ir turi tokios patirties jūsų įvardintos, kurie taip galbūt yra krikštyti, bet jeigu yra krikštyti ir yra priėmę pirmą komuniją, jau yra lankę bažnyčios, jau yra mokęsis. Bet nebūtinai būna krikštytas ir priėjęs. Taip, bet jeigu apskritai, va, žmogus, kuris va, sakykim, na, nepriklausantis jokiai bendruomeniai, nekrikštas, grinai, va, žmogus ateina. Ne? Tai pirmiausia, manau, kad kiekvienoj bendruomeniai jis yra laukiamas ir kviečiamas, tai ateiti ir būti, žiūrėti. Nes jeigu aš jau atinu, man kažkas reiškia, kažkoks poreikis yra. Aš turiu ateiti apsižiūrėti tą aplinką. Ne, pasižiūrėti, stebėti. Niekas to šiandien nepasakys, ar tu stovi, ar tu sėdi, ar tu klupi. Na, jeigu labai gaila, jeigu atsiranda dar tokių mokančių, rauklenčių, kur čia, na, ko čia dabar stovi, ko čia daraisi. Na, tokia laikysena vakar buvo labai svarbi ir primtina. Šiandien mes puikiai žinome, kad galima kitaip prie žmogaus prieiti. Jį palydėti į vestris paskui pats ir stovės ir sėdės ir klupės, nes jis žinos, ką reikia daryti. Ne? Yra dar žmonių, kurie dar taip pat yra įsitikinę, kad tai, ką jie yra gavę per formaciją, kad visi tai yra gavę. Yra daugelis žmonių nelengva suprasti, kad dieve, bet yra žmonių, kurie nėra tam tikros formacijos pasiekti. Nėra formuoti. Jie galbūt yra informuoti, galbūt jiems yra patarnauta, bet jie patys nedavė savo indėlio, neįnešė. Kaip pats tarnauju bažnyčioje ir kiekvienais metais ruošiame vaikus pirmai komunijai, kaip vaikas vertins užrimtą vėliau religinį gyvenimą ir santykių su šventove, jeigu sekmadienį tėvai su automobiliu atveža vaiką prie bažnyčios, nes jam yra būrelis. Būrelis katechezė, būrelis mišios, jam būrelis. Jie prieš tai pakovoja, kad tas būrelis būtų tinkamų laikų nuo visų kitų būrelių. Tada visus metus sako, kad dabar yra varžybos, neteis į būrelį mišes. Dabar reikia kažkur tai važiuoti, atostogaujam, į būrelį mišes, neteis mūsų vaikas. Ne? Atveža vaiką iki bažnyčios, išleidžia vaiką iš automobilio į būrelį mišes ir patys važiuoja į degalinę, geria kavą, valgo sumuštinį, laukia, kol vaikų būrelis pasibaigs. Patys tėvai neateina į mišęs. Tai kai žmonių sąmonėje pirma komunija yra būtinas, privalomas būrelis, taip, perduoti vaikui ir įskiepyti vaikui tradicijas, čia va tada ir yra krikšto tėvų pareiga. Krikšto tėvai turi būdėti, turi pilną moralinę teisę būdėti, ar vaiko sąmonėje sakramentinis gyvenimas yra būrelio lygmens, ar jame brandinamo poreikio santykio su dievu savimi ir bendruomenė formavimas. Tai iš to, ką girdžiu, žmogus, kuris nenusimano, kaip elgtis, tai iš esmės ateiti į bažnyčią tada, kai tu esi atviras, kai tu neturi iš ankstinių lūkesčių ir tiesiog elgtis laisvai. Tai ateini pamatyti, ateini pažinti, ateini apsižiūrėti. Taip, labai gražu, paskui gali užkalbinti kunigą, užkalbinti žmonės, yra įvairiausių programų. Bet galima taip įvairiausių programų. Paprastai prieiti prie kunigo ir kalbinti. Nu, tai ką mes narvuose gyvenam, ką mes atsiriboja, ką mes spaudos atstovų. Visiems atrodo, kad yra kažkoks riba. Tai va, tas va, visiems atrodo yra labai blogai. Ne? Tam mes ten ir esam. Taip, sekmanis tai yra didelė, sakykime, įsipareigojimo diena, kai tenka ir aukoti mišes, ir klausyti išpažinčių, ir priminėti žmonės, ir dar būna kartais laidotuvės. Taip, sekmanis yra tas kunigo gyvenimo suintensyvėjęs ritmas. Yra katalikų bažnyčių yra nuostabių programų, alfos kursai, kitos programos, kurios padeda, įveda, supažindina, subtiliai, atsargiai, neperspaudžiant. Reikia tik norėti. Norėti, ateiti, pasidomėti ir atsakymas su pasiūlymu, su tuo visų lobynu, jis labai yra gilus, labai yra didžiulis ir kiekvienas gali atrasti tą palydinti, žengti pirmą žingsnį, o paskui įsitvirtinti vienoje kitoje bendruomenį, viena kita forma,
per vienokius ar kitokius formavimus, kursus, bendruomenės, bus jau tavo laisvas pasirinkimas tai, kas atlips tavo vidų, tavo sąmonę ir tavo norėjimą išreikšti save kaip religinė asmenybė. Pats suprasi. Taip, pats suprasi, ko nori. Kunigė, tai patyręs tiek daug ir sudėjęs visą savo gyvenimo patirtį į vieną sakinį, na ir bent į kelis, kokį duotumėt pagrindinį gyvenimo patarimą žmonėms? Ta kartu buvo šiandien daug kartų sakiau. Jei nori gyventi dėl savęs, išmok gyventi dėl kito. Antras dalykas – pamilk save. Nes daug dalykų, kur šiandien yra aplink tave, yra nemeilė. Irgi nori save atrasti kaip asmenybę, susigražink save į save, sugražindamas į bendruomenę. Jeigu esi tikinti žmogus, sugrįžk į bažnyčią. Jeigu nori prasmingai praleisti savo savaitę, išgydyk sekmadienį. Vieną vienintelę dieną tavo savaitė bus labai harmoninga. Kitų sekmadienį tau bus ne polisio diena, ne laisvalaikio diena, bet tavo pagarba Dievui ir santykis su pačiais brangiausiais žmonėmis, kai tu ne laisvalaikį su jais praleisi, bet ilsėsitės vienas kito akivaizdoje, bendraudami, mėgaudamis vienas kito, leisdami pamilti vienas kitą, mylėti, prisiliesti, tu turėsi visą labai sveiką savaitę. Tačiau yra pirmi žingsniai. Vėliau tų žingsnių yra daug, kur labai nuoširdžiai linkiu, net ir aš tą dalyką sakau, kad žmonės pasakytų vienas kitam, kurie myli, bet manau, kad čia iš toj laidoj tinka tą patį sakinį pasakyti ir visam gyvenimui, kad aš šiandien nubūdęs gyvenimą myliu labiau, negu mylėjau vakar. Aš, kai tenka toks žmonės, pasakau, iš tą sakinį pasigyvenis kitam, kad aš šiandien myliu tave labiau, negu mylėjau vakar. Bet tą patį reikia šiandien, kad žmogus pasakytų savo gyvenimui. Savo pačiam. Savo sąmonį, savo jausmams, savo laikysenai. Ir mano tikrai didysis palinkėjimas, sukurtas kaip originalas, niekada nepavirks pigia nuvalkiota kopija. Būk originalas. Kaip gražu. Aš, žinokit, dar krūvą klausimų turiu, bet žinau, kad jums reikia skubėti ir mes jau ir taip užsisėdėjom ir tikrai sukūrėm puikią laidą. Ačiū jums. Ačiū visiems, kad žiūrėjote. Tikiuosi, kad ir jums patiko. Nepamirškite uždėti laiko, paspausti, prenumeruoti mygtuko ir, aišku, parašyti komentaro. O su jumis susitiksime jau kitą savaitę. Iki. Iki.